6 hours and 39 minutes between the sunset and the dawn. This is how long lasts St. John's Eve in Kaunas, the shortest night in the year, a celebration that dates back to the pagan past of Lithuania and later incorporated elements of Christian tradition. Among all the chances that one can find for spending this millennial night, the St. John's Eve at 7th Fort in Kaunas combines ancient tradition and recent history. Today we have one of the greatest Lithuanian holidays. It is called Joninės. Dabar tai vadinasi Joninės, Jonų ir Janinų šventė. O anksčiau tai buvo Rasų šventė, Rasos. Aš pati esu Rasa, mano vardas Rasa. Ir tai reiškia mažus vandens lašelius ryte anksti žibančius žolėje. Lietuvoje Joninės švenčiamas yra nuo seno, bet pasirinktavo tokias vietas, kur yra šalia upės ir dažniausiai ant piliakalnių. Susirinkdavo apylinkių jaunimas, degindavo laužus, šokdavo ir pindavo vainikus. Vėliau tos vainikus paleisdavo pasroviui. Būdavo tikima, kad jeigu mergina paleidžia vainiką plaukti ir koks vaikinas jį pagauna, iš upės, tada jau jinai už jo ir išteka. Rasų šventė galbūt todėl, kad yra pati trumpiausia naktis ir pati ilgiausia diena. Ir todėl, kadangi tai yra lygiadienis, tai yra ypatinga diena ir ypatinga naktis. Now we are at the 7th fort of Kaunas Fortress. It is a former Russian Empire fortification built in Kaunas at the end of 19th century. But for today this fort belongs to the non-governmental organization Military Heritage Center and is used not for military purposes but for cultural purposes. The activities organized by the 7th Fort include an orientation game all around the fort, a guided visit inside it, and the bonfire, because fire is the key element in St. John's Eve. Coming from the pre-Christian tradition, it's a way of saying thanks for bountiful harvests. It is, I think, a special event because it has two parts, a game and a history in one place. So it is, I think, the main idea of this event in here, in this place. Aš pinu tradicinius lietuvių joninių vainikus. Tradiciniai joninių vainikai sudaro iš daugybės žolelių, kurios auga visur. Kuo jų daugiau, tuo gražiau ir geriau. O šiaip galima, aišku, įsidžiovinti. Ir irgi sako, kad saugo namus nuo visokių blogybių. Janinas, what does it mean for me? I think it is a very good event to gather people in one place. Yes. Tris metus aš švenčiu jo, nes būtent čianai, kadangi čia yra praleidžiu savo laisvalaikį. Ir iš tiesų man pati šita vieta labai patinka. Ir joninės yra tradicinė lietuvių šventė, dėl to yra begalė tradicijų, tai aš stengiuosi tikrai švęsti kiekvienas joninės. Ir stengiuosi pasinaudoti, pasipažinti su kuo daugiau tų lietuviškų tradicijų, kad galėsiu perti ir savo vaikams. Vienas kumštis! Pareina, viskas pabloki mūsų paskutiniam, bet tikriausiai komandai. Taigi Lietuvoje yra tradicija, jog joninių nakties metu, belaukiant joninių ryto, visi žmonės ieško paparčio žiedo. Paparčio žiedas yra toksai mistiškas dalykas turbūt, kuris kaip ir neegzistuoja, tačiau kaip ir egzistuoja tose visose tradicijose. Although many countries share similar traditions, the special features of Lithuanian Joninės make this event one of the most strongly bonded with the ancient pagan times and a past of sorcery and myths.